Labadiena, tiesioginėme LRT eteryje apie šį ketvirtadienį Liepos 20-ąją Lietuvoje ir pasaulyje. Kibernetinę ataką patyrė karą Ukrainoje komentuojantis atsargos karininkas Aurimas Navys. Pavogta ne tik Facebook paskyra, įsilaužta į mobilų, į telefoną, kompiuterį. Specialistai teigia, ataka Rusijos specialiųjų tarnybų darbas. Kitą valandą poną Navį kalbinsime čia tiesiogiai studijoje. Prabangių europietiškų automobilių eksportas iš Lietuvos į buvusias posovietinės šalis išaugo 40 kartų. Nebejojama, kad didžioji dalis galiausiai atsidūrė Rusijoje, nors to dėl sankcijų negali būti daro. Apie tai LRT tyrimas. 15 medikų netekusioje Zarasų ligoninėje išeičių iš krizės ieško sveikatos apsaugos ministras. Zarasuose dirba ir mūsų kolegė Goda Malinauskaitė. Jie apžvelgs situaciją ir galimas turbūt išeitis iš šios krizės. 4 Lietuvos rajonai gyventojus ir keliautojus kviečia šį savaitgalį nakties sutemose pažinti jų bažnyčias. Šventovių skliautuose įdės muzika, poezija, pokalbiai. Papasakosime daugiau apie renginį Bažnyčių naktis. Bet iš pradžių žinios ir jie šiandien pristato kolegė Monika Mazaliauskaitė. Labadiena, jūsų. Dėl pradėto karo prieš Ukrainą viena Rusijai taikomų sankcijų – prabangos prekių draudimas. Rusams teoriškai turėtų būti nepasiekimi europietiški ikrai, cigarai, brangakmeniai ir prabangios transporto priemonės. Tačiau panašu, kad šios į Rusiją vis dėlto patenko sankcijų apėjimo schemos epicentre Lietuva. Daugiau apie tai papasakos LRT tyrimų skyriaus žurnalistas Mindaugas Aušra. Sveikas, Mindaugai. Labas, Guoda. Tai yra tavo naujausio tyrimo dėmesys sutelktas būtent į šią schemą. Įtarimų, kaip suprantu, kelia pats faktas, kad į buvusias posovietinės valstybės, netiesiogiai į Rusiją, nes tai yra draudžiama, keliauja daug automobilių iš Lietuvos. Ir turbūt labai svarbus akcentas, kad iki tol dažniausiai turbūt keliaudavo gana pigios mašinos, tikrai dėvėtos Lietuvoje, panaudotos jau Lietuvoje gerokai pavažinėjusios, dabargi ten keliauja prabangus automobiliai. Taip, iš tiesų, prabangus čia dar reikėtų gal pabrėžti, kad pagal Europos Sąjungos sankcijas ta automobilio prabanga yra 50 tūkstančių eurų ir daugiau, tai gal vakaruose ne visi už 50 ar 60 tūkstančių automobiliai yra laikomi prabangus, bet mes traktuojam, kad rusų gyventojams tai yra prabanga. Tai taip, ką mes matom iš tokių, jeigu tik apie statistikos duomenis kalbant, kad šalis kaip Kazakstanas ir Kirgizija 30 ar 20 kartų, kalbant milijonais eurų, yra išaugęs automobilių transportas. Taip, kad iki karo, plataus masto karo Ukrainoje, tokių skaičių net nebuvo. Na, natūralus klausimas, kodėl staiga ten tas eksportas taip išauga. Ir na, mes žiūrim Baltarusiją, kur pernai eksportas automobilių sudarė jau beveik 600 milijonų, daugiau negu pusę milijardo eurų, tokių skaičių iki plataus masto karo taip pat niekados nebuvo, buvo 5 kartus mažesni. Kodėl visa tai? Na, tai akivaizdžiai siejasi su sankcijomis, tuo labiau, kai na, kažkokios pasienio tarp Baltarusijos ir Rusijos nėra. Ir tada mes einam toliau, ir ką tyrimų skyriuje mes padarėm, atradau Telegram kanalą, kuris labai aiškiai iš Europos rusų klientams veža automobilius, didžiąją dalimi kainos prasėdo nuo 60 tūkstančių, yra automobilių ir už 100 ir už 200 tūkstančių, taip. Ir tas visas kelias taip puikiai, ką statistika įrodo, eina per Lietuvą, Baltarusiją arba kažkurias kitas šalis. Tai tiesiog šitie atvejai patvirtina, kad tai, ką mes numanom, jog tie automobiliai per tas trečiąsias šalis patenka į Rusiją, iš tiesų jie taip ir patenka. Ir čia klausimo gal ar jeigu net nebevertėtų kelti. Bet į Kazakstaną ir kitas, tarkim, Sakartvelą ir kitas šalis, automobiliai galėtų patekti tiesiai, pavyzdžiui, iš Vokietijos, tiesiai iš bet kurio Prancūzijos ar kitos Europos šalies. Kodėl tada tame epicentre atsidūrė Lietuva? Tai kaip yra su Kazakstanu ir Kirgizija, čia yra tik tais tų gabentojų fantazija, galim taip sakyti, aš off the record esu girdėjęs ir tokiu atveju, kad kažkodėl iš Europos per Lietumą yra vežama į Pietų Ameriką, tai tiesiog tai bandoma mėtyti pėdas, kad galbūt, kad nepasižymėtų, visą laiką ten pat veža ir taip toliau, taip ir atsiranda tos kitos šalis, nes tau reikia tarsi nurodyti galutinę valstybę, gal kai kurie nurodo konkrečiai ne Baltarusiją, o aš tik atvežu į Kazakstaną, gal Kazakstane dar tie automobiliai yra apdorojami kažkaip tais ir kažkaip pakeičiami tam, kad
galėtų išvykti. Gal, pavyzdžiui, Kazakstano verslas atsisiunčia tuos automobilius į Kazakstaną ir parduoda į Rusiją, nes tai irgi yra verslo niša. Nėra taip, kad rusas paskambina į Vokietiją ir sako, vat, man pervežkite kažkaip per schemą automobilį. Ne, tai tame sankcijų apėjime veikia žmonės, kurie nori iš to uždirbti ir jie yra visose tose valstybėse, į kurias mes matom automobilių eksporto na, milijoninius ženklius didėjimus, 100% didėja. Ar pavyksta rasti pažeidėjus, kurie tas sankcijas bando apeiti, juos bausti, o tas schemas ardyti? Tai ką bent jau muitinė sako, kuri pati mato tuos skaičius, nes jie turi ir skaičiais, kad ten pernai 30 tūkstančių tai buvo automobilių Baltarusija, pavyzdžiui, šeštų, o šiemet jau 33 tūkstančiai, tai mes matom tą srautą, bet jie sako, kad na, jie problemą žino, supranta, tačiau kiekvieną atvejį atskiriai analizuoti reikia labai daug resursų, o jie labiau koncentruojasi į dvigubos paskirties prekes, jų nepatekimą į Rusiją, nes būtent jos gali prisidėti prie Rusijos pranašumo kare prieš Ukrainą. Todėl tarsi ta automobilių prabangos prekių sritis lieka nelabai paliesta, ką sako bent jau FNTT, kad tai iš tiesų yra sankcijų apėjimas, jis baudžiamas na, įvairiom priemonėm ir taip toliau, bet irgi labai yra sunku nustatyti, kas ir kaip. Ir netgi šitas mūsų pavyzdys rodytas šiame tyrime su Telegramu, taip kur staiga kažkaip jis atsiranda ir lietuviškas verslas. Tai mes turim, kad tikriausiai iš to, kad žmogus viską rašo rusiškai, tikriausiai spėju, rusas gyventis Vokietijoje, turintis vokišką įmonę, per kurią iš Rusijos gyventojų su juo susisiekė, jisai nuperka Vokietijoje arba Danijoje automobilį su europietiška, tada užsako paslaugą Lietuvoje parvežimo iš to šalies iki Lietuvos, tada tas automobilis yra perėjomas fizinių asmenų, gaunami lietuviški tranzitiniai numeriai, tada kiti žmonės paėmat naveža per Baltarusiją, ten išmuitinimo procesai vyksta, tai ta schema yra labai na, tokia sudėtinga. Ir todėl yra sunku atrasti, kuris čia kurioje vietoje yra kaltas ir kaip kas visą tai veikia. Ir iš tiesų tada supranti, kad kiekvieną atvejį analizuoti iš tiesų reikėtų labai daug resursų. Mindaugai paminėjai, kad tie automobiliai išvyksta su lietuviškais tranzitiniais numeriais, to netgi yra ir jūsų tyrime užfiksuota nuotraukose. Ar čia irgi regitra visiškai neseka, koks to tų tranzitinių numerių kelias, kur jie baigė savo kelionę ir taip toliau. Taip, čia va, iš tiesų galima vieną įskelbimą pažiūrėti. BMW atsidūrė su Rusijoje taip pat jau ir su lietuviško tranzitiniu numeriu. Ką daro regitra? Ir regitra, viskas yra labai paprasta. Na, iš tokio vartotojo perspektyvos tu pasikreipi tranzitinių numerį gauti, tu jį gauni, nes jis reikalingas tam, kad galėtum pervažiuoti valstybę. Ir čia reikėtų atkreipti dėmesį, kad jeigu na, verslas vežtų, tai sukrautų ant autovežių, tranzitinių numerių dėl tam nereikia ir išvežtų, bet ne. Čia va, tie fiziniai asmenys išsiema tos numerius, kad galėtų nuvairuoti iki matyti pasienio ir tada jau nuvažiavę tai Baltarusiją ir Rusiją, ten jau įperegistruoja tos valstybės sistemą. Ką daro regitra? Jis tiesiog išduoda tą numerį, užfiksuoja asmenį, kuriam buvo išduota, kokios jis yra tautybės, bet labai įdomu, kad aš į regitrą pasikreipiau, rodydamas tuos tranzitinius numerius, sakydamas, kad šitie automobiliai atsidūrė Rusijai, sakau, parodykit, kas jos išdavė, tai jeigu būtų įmonėms išduota, tai būtų atskleista, jeigu fiziniams asmenėms išduota, kas ir buvo, jie neatskleidė. Ir šiaip toks klausimas yra gitra įdomus. Na, mes savo įstatymais giname tuos, tuo vadinamui badaru, jų teisės, tuos menų giname savo įstatymais, kai jie pažeidinėja mūsų įstatymus ir naudodamėsi mūsų valstybės resursais, jie apeina sankcijas ir pardavinėja automobilius Rusijai. Tai, na ir mūsų ta sistema neveikia, niekas neseka, kur tie automobiliai išvažiuoja, niekas nežino, kur jie išvažiuoja. Tai čia irgi, sakyčiau, yra labai rimtų skylių. Aš dėkoju tau, Mindaugas Aušra, ir jo atliktą tyrimą kviečiu dabar pasižiūrėti. Ties Medininkų pasienio postu keliu į Baltarusiją nusidriekusi eilė, bet tai netrukdo augti išvežamų prekių kiekiui. Vien lengvųjų automobilių eksportas į Baltarusiją pernai sudarė daugiau kaip pusę milijardo eurų, tai 5 kartus daugiau nei iki karo. Šiemet skaičiai gali būti dar didesni. Didelė tikimybė, kad vakarietiškų automobilių galutinė stotelė – Rusija, bet Lietuvos įstaigos mažai ką gali padaryti. Baltarusijai nėra taikomi analogiški ribojimai kaip Rusijai. Lieka tik tai apeliuoti vėl į tą verslo sąžinę, moralę, bendrai visuomenės pozicijos išraišką, bet kažkokių teisinių priemonių imtis tokiu atveju tikrai galimybės labai ribotos šiai dienai.
Dar pernai Rusija uždrausta vežti prabangos prekes, įskaitant automobilius. Esą, kol agresorės bombos krentant ukrainiečių, rusai negali mėgautis prabanga. Bet LRT tyrimų skyrius nustatė atveju, kai ta prabanga mėgaujamasi toliau, aukštos klasės automobiliai, padedant ir Lietuvos verslui, patenka į Rusiją. Tai yra sankcijų pažeidimas. Jeigu vėlgi atsakomybė numatyta tiek administracinių nusižengimų kodekse, tiek baudžiamajame kodekse, tiek tarptautinių sankcijų įstatyme, tai viskas priklauso nuo masto, nuo padarimo aplinkybė, bet tai taip yra baudžiamai. Telegram kanale automobiliai iš Europos viskas kaip ant delno. Rusams vežami naujausių modelių BMW, Audi, Mercedesai, Range Roveriai, kurių kainos siekia ir 100 tūkstančių eurų, rodoma, kaip automobiliai paimami iš Vokietijos arba Danijos, o vėliau europietiškos priekabos pakeičiamos į rusiškas. Rusams siūloma įsigyti ir Bentlių bei Lamborghinių. Tarp Rusijoje atsidūrusių automobilių ir su lietuviškais tranzitiniais numeriais, tai ir už 100 tūkstančių eurų parduotas BMW modelis ir 60 tūkstančių eurų įkainotas Mercedesas. Mašina Maskvoje džiugina savo naują šeimininką, rašoma kanale. LRT tyrimų skyrius užfiksuotus numerius perdavė regitrai, tačiau kam jie išduoti, neatskleidžiama. Iš šalies išvežamoms transporto priemonėms skirti numerio ženklai yra išduoti fiziniams asmenims. Kadangi tai fizinių asmenų duomenys, be jų sutikimo daugiau informacijos pateikti nėra galimybės. O įdėtame vaizdo įraše matomi ir lietuviški autovežiai su Ritva logotipais. Bendrovės vadovas ginasi, kad ir Rusija automobilių neveža ir sankcijų neapeina. Sakė, nežinas, kaip automobiliai atsidūrė Rusijoje. Mes tai tikrai nepadedam. Tik atvirai sakau, nes tikrai nežinome iš to. Sakau, kad lietuvių įmonė, ne, ar tai užsienio įmonė, Vokietijos, ne, kaip pavyzdys, ne, paskambinu, paprašai, kad parvežtume automobilį. Ir apmoka, pavyzdžiui, irgi Lietuvos įmonė arba Vokietija, tarkime, apmoka, ne, tai ne, ir mums iškrovimas būna Lietuvoje. Aiškėja, kad įmonė vykdė vokiškos bendrovės užsakymą, tačiau klientų atskleisti nepanoro, esą tai konfidencialu. O Telegram kanalo savininkai žurnalistų klausimus neatsakė. Nesumeluosiu, kad tikrai nenustebino tas pavyzdys ir tikrai tai ne vienetinis atvejis. Kol nebus praplėsti ribojimai Baltarusijai, tol prekės pasieks Rusiją, tačiau Europoje tam trūksta politinės valios. Dabar, kai vyksta diskusijos dėl sankcijų Baltarusijoje, labai dažnai pasigirsta, kad vienus produktus ar vienas prekes reikėtų sugriežtinti ir kontroliuoti, tarkime, jeigu tai būtų automobiliai ar krovinių kažkokių kitokių pervežimas per Baltarusijos teritoriją, o kita ranka siūloma tas sankcijas švelninti, pavyzdžiui, sankcijas trašoms. Rusijos viešojoje erdvėje Lietuva įvardėjama kaip pagrindinė arterija automobiliui atsigabenti. Patariama samdytis pinigus mėgstančias europietiškas įmonės ir dvigubą pilietybę turinčius baltarusius arba rusus. O brangiems pirkiniams rekomenduojama naudoti nesankcionuotus Rusijos arba Baltarusijos bankus. Į Zarasus, kurių ligoninę praėjusią savaitę paliko 12 medikų ir jos vadovas, šiandien nuvyko sveikatos apsaugos ministras Arūnas Dulkys. Kaip bandoma tvarkyti sukilusią krizę, Zarasuose domisi kolegė Goda Malinauskaitė. Zarasuose situacija neįlinė. Zarasų ligoninė paliko 12 medikų. Taip pat laikinai pareigas eiti yra paskirta rajono vicemerė po to, kai kilo įtampų tarp buvusio 3 metus ligoniniai vadovavusio vadovo ir rajono valdžios. Šiuo metu ligoninėje uždaryti 3 skyriai – reanimacijos ir intensyvios terapijos, dienos chirurgijos ir vidaus ligų skyriai. Tai kaip ligoninė dabar su iššūkiais tvarkosi, mes kalbame su rajono vicemere Olga Podolskienė. Sveiki. Sveiki. Tai kaip ligoninė šiuo metu veikia, ar vis dar yra 3 skyriai uždaryti? Ligoninė veikia, šitie skyriai, kuriuos jūs minėjote, jie uždaryti yra dėl to, kad atostogų laikas. Labai daug gydytojų išėjo atostogų ir tiesiog nėra ko pavaduoti, ką dabar kalbinti, kad galėtų pavaduoti. Artimiausiu metu planuojame, kad rugpjūčio mėnesį paleisime šitos skyrius. Kaip ir kiekvieną vasarą, liepą ir rugpjūtį, nėra didelių srautų ligonių, todėl įtampų mes kol kas neturime. Susitvarkome. Tai vis dėlto tie 3 skyriai uždaryti ne dėl to, kad 12 medikų paliko darbą? Šiai dienai jie yra uždaryti, todėl kad mes neturim pakalbinti pavaduoti tuos gydytojus. Tiesiog visi atostogauja. Nuo kurio laiko skyriai yra uždaryti ir kada jie atnaujins veiklą?
Aš atsakyti dabar, kada atnaujins veiklą negaliu, skiriai neveikia dvi savaitės, nes buvęs ligoninės direktorius nuo mūsų nuslėpė kai kurios faktus. Jis mūsų užtikrino prieš išeidamas, kad ligoninėje viskas vyksta sklandžiai, tačiau pasikalbėjusi su jaunais gydytojais, aš sužinojau, kad net nėra sudaryti tabeliai budėjimų, kadangi kuravau šitas rytį, todėl aš su merė buvom pasikvietę direktorių ir tiesiogiai buvom paklausę ir tada jisai prisipažino, kad ne viskas yra gerai ligoninėje. Kur šiuo metu žmonės, kurie turėtų būti gydomi tuose trijose skyriuose, kur jie yra, kuriems reikia važiuoti, kur jie gydomi šiandien? Šiandien nėra taip, kad jiems visą laiką reikia kažkur tai važiuoti. Tiesiog vasarą, kaip ir sakiau, Liepos ir Rugpjūčio mėnesį, labai nedideli būdavo srautai ir apsilankę ligoninėje jūs pamatysite, kad ir slaugos skyrius nėra visiškai pilnas, ta prasme, nėra tiek ligonių, kiek lovų galėtų būti daugiau. Tačiau, jeigu nori, jie gali rinktis kitas ligoninės, tai stacionarus, tai Visagino ligoninė ar Utenos ligoninė artimiausias. Ačiū Jums už pokalbį, o dabar paklausykime, ką apie susidariusią situaciją mano rajono gyventojai. Kaip Jūs vertinat, kad dabar ne pilnų pajėgumų ligoninė veikia? Na, kaip tai vertinti? Jie patys kalti išeina. Girdėjau, pinigus išnešė, jie patys išėjo. Visi vadovai su pinigais visais. Girdėjau, kad užsidarė, bet kodėl ten užsidarė, kaip ten kas nežinau. Čia kerštas. Kieno kerštas? Socialdemokratų, tai kad jos neišrinko. Tai čia visokie įsukė į problemas kelia mėriai. Už tai, kad ne jie išrinkti. Blogai, blogai. A jeigu nesėkmėvo ar šita reanimacija ir taip, ir šita, ir širdį išviesdavo ar viską, nu blogai, blogai. Nu gal kažką padarys. Žmonėm reikalingi medikai, kiekvieną dieną ypač senyvo amžiaus, čia daug tokių gyvena. Jo, prasta situacija. Tikimės, kad greit išspręs šios konfliktus, kad ar suras naujus daktarus, ar išėję sugrįš. Ne visi turi savo transporto, su autobusas irgi prasta situacija, tai ne visi turi galimybę nuvažiuoti netgi ir su autobusu, nes nuimti nėra jo. Šeimoje ir savo Posėdį susirinko užsienio reikalų ministrai, vieni svarbiausių klausimų – sankcijos. Tiek Rusijai, tiek Baltarusijai. Daugiau apie tai mums papasakos kolegė Briuselyje. LRT korespondentė Justina Ilkevičiūtė. Sveika, Justina. Sveika, Guoda. Mes žinome, kad šią savaitę Rusija pareiškė, jog traukėsi iš susitarimo dėl ukrainietiškų grūdų eksporto ir sako, kad na, tas susitarimas vėl galėtų įsigalioti, atnaujintas susitarimas galėtų būti tik jeigu Europos Sąjunga sušvelnintų Rusijai taikomas sankcijas. Ir apie tai šiandien bus diskutuojama tarp užsienio reikalų ministrų, kokia įvairiausių Europos Sąjungos šalių pozicija ir Lietuvos pozicija šiuo klausimu. Taip, Guoda, na, iš tikrųjų, Rusija vakar pateikė tokį savo reikalavimų sąrašą, mainais tą grūdų susitarimą, jo atnaujinimą. Ir tame sąraše Kremlius norėtų, kad vienas Rusijos bankų būtų išbrauktas iš tų juodųjų Europos Sąjungos sudarytų sąrašų. Taip pat Kremlius teigia, kad neturėtų būti taikomos sankcijos maisto produktams ir trašoms. Nors iškart galiu pasakyti, kad tai tikrai nuskambėjo kaip propaganda, na, aišku, gal nesistebima iš Rusijos išgirsti tokius dalykus, kadangi Europos Sąjunga niekada ir netaikė sankcijų maisto produktams ir niekada ir netaikys ir negalėtų taikyti. Na ir vienas iš aukštų labai asmenų čia Europos Sąjungoje mums taip LRT patvirtino, kad vis dėlto bendrija galvoja apie dėrybas, apie kažkius kompromisus ir netgi na, yra linkusi dialogą ir galbūt nusileisti Rusijai, nes tas susitarimas dėl grūdų labai svarbu tiek Ukrainai, tiek trečiosioms šalims, kurios tų grūdų laukia ir na, kurios tikrai
susiduria su ta bado grėsme. Ir na, kai kurie ministrai irgi atėję čia ant raudono kilimo sakė taip, kad niekas be abejonės nenori švelninti tų sankcijų Rusijai, tačiau turime būti atviri, turime na, imtis to dialogo, tai akcentavo ir Suomijos užsienio reikalų ministrė, tačiau Lietuva kategoriškai pasisako prieš bet kokius na, sankcijų švelninimus ir vadina tą Kremlių šantažu. Galime paklausyti, ką apie tai sakė užsienio reikalų viceministrė Jovita Neliupšienė. Šantažuotojas yra tiek stiprus, kiek mes jiem leidžiame tokiu būti. Tai manau, kad mes ne pirmą kartą matome šantažą ir šitas bandymas išnaudoti grūdus, maisto produktus, apskritai maisto saugumą kaip tokį, kaip ginklą. Iš tikrųjų, tik dar įrodo, kad nėra jokių ribų nei Rusijos agresijai, nei Rusijos veiksmams. Tai nemanau, kad mes turėtumėm dabar pulti nuolaidžiauti, nes na, davus pirštą tikriausiai mums kas ir visą ranką reikia ieškoti. Taip reikia užtikrinti, kad grūdai iš Ukrainos pasiektų labiausiai pažeidžiamas pasaulio valstybės, bet kita vertus turime ieškoti alternatyvų. Tarkim, pavyzdžiui, per Baltijos šalių uostus daugiau negu 25 milijonus tonų galėtumėm grūdų išvežti. Justina, kita tema yra sankcijos Baltarusijai. Jau nebe pirmą kartą yra kalbų, net ir tarp ES šalių, kad jas reikėtų švelninti. Konkrečiai yra kalbama apie baltarusiškas trašas. Lietuva iki šiol laikėsi labai griežtos pozicijos, kaip yra dabar. Taip, Lietuva, aišku, ir iki šiol ir toliau laikysis tos griežtos pozicijos. Na, šis sankcijų paketas Baltarusijai, iš esmės, dėl jo jau yra kaip ir sutarta. Ir mūsų žiniomis gali būti, kad kitą savaitę jis bus ir patvirtintas ir priimtas. Tačiau, na, šį paketą galima būtų pavadinti tokiu mažuoju sankcijų paketu. Kalbama, na, apie dvejopo naudojimo prekes, kurios būtų uždraustos gabenti į Baltarusiją, tai pavyzdžiui, aviacijos dalis ar, na, visa kita, ką Rusija galėtų panaudoti savo kare prieš Ukraina, nes nepaslaptis, kad taip Baltarusija nelegaliai išgabena tas draudžiamas prekes į Rusiją ir ES nori tą užkardyti. Tai iš esmės visos šalys dėl to sutarė ir šiame, kaip sakiau, mažajame sankcijų pakete nėra jokių kalbų apie kažkokį sankcijų švelninimą ir na, baltarusiškų trašų atlaisvinimą. Tačiau na, Lietuvos kova tikrai dar tęsis ir tęsis, nes ES nori suvienodinti sankcijas Rusijai ir Baltarusijai. Na, kitaip sakant, padaryti tokiu veidrodiniu principu. Kokios yra sankcijos Rusijai šiuo metu ES, tai kad būtų visos tos sankcijos taikomos ir Baltarusijai analogiškai, nes pripažįstama, kad ji taip pat dalyvauja šiame kurviname kare prieš Ukrainą. Ir Lietuva, žinoma, visų 100% palaiko ir sako, kad taip, Baltarusijos režimas tikrai turėtų būti baudžiamas, bet čia yra didžioji ta Lietuvos kova, kad na, kai kurios šalis derantis dėl to didžiojo sankcijų paketo vis dėlto nori, kad baltarusiškos trašos lengviau judėtų per ES trečiasis šalis. Jos sako, kad na, neva yra kilusi bado krizė ir iš tiesų tokia grėsmė yra, tačiau kaip ir Lietuva atkreipė dėmesį, yra visai kitų būdų spręsti šią problemą. Taigi klausimas tikrai sudėtingas, Lietuvos kova dar nebaigta ir na, pažiūrėsime tos derybos tikrai. Tikrai vyks, mažasis tas Baltarusijos sankcijų paketas veikiausiai bus priimtas, tačiau tikrai laukia dar nemažai darbų guoda. Ir Justina, pataisyk, jeigu klystu, bet darbotvarkė numatytas ir Turkijos klausimas, berods ir susitikimas su Turkijos atstovu ir priminkime kontekstą, kad prieš NATO viršūnių susitikimą gana netikėtai Turkijos prezidentas Erdoanas pabrėžė ir prilygino Švedijos narystę NATO Turkijos siekiu tapti ES narė. Esą šie du procesai turėtų ir galėtų vykti koja kojon. Vis dėl to, na, teigiama, kad susitarimas su Turkija dėl narystės, Švedijos narystės NATO pasiektas. Ar čia kažkokių prošvaisčių ir pokyčių galėtų būti, kalbant apie Turkijos narystę ES? Taip, iš tiesų daug ką labai nustebino toks prilyginimas tų dalykų, kurie yra visiškai nesulyginami, tai yra Švedijos narystė NATO ir Turkijos Europos Sąjungoje. Priminsiu, kad Turkija jau turi kandidatės status ir turi jau labai ilgai virš 20 metų, tačiau viskas yra įstrigę. 2018 metais na, visos derybos netgi buvo įšaldytos, kadangi Europos Sąjunga nuogastauja dėl žmogaus teisų pažeidimų Turkijoje, dėl demokratijos vertybių ir padėties, kadangi pripažįstama,
matoma, kad Erdoano režimas darosi vis labiau autoritarinis. Tai iš tiesų ir tiek ministrai čia atėję, tiek šalis, tiek pati Turkija, na, supranta iš esmės, kad Turkija tikrai nei artimoje ateityje, nei tolimoje ateityje negalėtų prisijungti prie bendrijos. Reikia dar tikrai daug reformų atlikti ir, na, žmogaus teisų situacija tikrai bendrija neramina. Tačiau Erdoganas veikiausia turėjo kitas visai užmačias, na, pareikšdamas tokį pareiškimą prieš NATO viršūnių susitikimą. Jis nori atnaujinti kalbas su Europos Sąjunga dėl muitų sąjungos, modernizuoti ją, kadangi jau yra labai sena, išplėsti, kad, na, tas laisvos prekių judėjimas tarp Turkijos ir Europos Sąjungos vyktų laisviau, greičiau ir geriau, ir taip pat liberalizuoti vizų tvarką, kad irgi Turkijos piliečiai galėtų lengviau jas gauti, dirbti Europos Sąjungoje, keliauti, mokytis ir taip toliau. Taigi, na, tas pareiškimas, kuris tikrai buvo staigmena daugam ir tokia kibrokšta sukėlė, na, čia Europos Sąjungos koridoriuose vis dėlto šnekama, kad taip, kad pagrindinis siekis Turkijos yra atnaujinti derybas dėl kitų dalykų, tačiau vėlgi pabrėžima, kad Turkija vis tiek turės atsižvelgti tai, ką jie sako ir Europos Sąjunga, kad, na, žmogaus teisės turi būti užtikrintos, kaip ir demokratijos vertybės guoda. Tau, Justina Ilkevičiūtė, LRT korespondentė Briuselyje, buvo tiesiogiai su mumis. Primenu, kad Briuselyje posėdžiauja Europos Sąjungos užsienio reikalų ministrai, sprendžia svarbius su sankcijomis susijusius klausimus. Beje, bekalbant, Justinai, patikrinau, Briuselyje nėra labai karšta, maždaug kaip Lietuvoje oras apie 20 laipsnių, bet būtent apie karščius mes dabar kalbėsimės. Studijoje kolegė Jolanta Paškevičiūtė. Labą dieną, Jolanta. Labai Ar galima teikti, kad vis dėl to visas tas dėmesys ir toliau yra Italija, pasižiūrėjau Romoje, 38, 39, dar vis šią savaitę ir artimiausiomis dienomis tiek laipsnių kaitros bus, išlieka tenai alinantis karštis. Taip, ir iš tai Italijos meteorologų draugija dabartinę karščio bangą pavadino Cerberio vardu. Na, žinome, kad tai šuo, mitinis šuo, saugantis požemio pasaulyje. O jie mirus, na, nuslūgus karščio bangai, prognozuojama kita karščio banga, kurią jau irgi pavadino Charono vardu. Tai yra irgi mitinės, na, tokia būtybė perkelianti, valtininkas perkelianti sielas į kitą pasaulį. Galimas dalykas, kad tokie, na, tragiški, sakyčiau, vardai primena tai, jo karštis gali būti iš tikrųjų, na, labai rimtas žudikas. Ir štai neseniai paskelbta yra statistika apie pernai metus, kurie jau buvo laikomi rekordinio karščio metais, kad pernai Europoje dėl, na, karščio sukeltų padarinių mirė 61 tūkstantį. Žmonių. Tai yra, na, tikrai toks skaičius, kuriuo net sunku patikėti, kad šitoks yra Italijoje, Ispanijoje ir taip toliau. Ir faktiškai Europos pietus, apie kuriuos ko gero dabar labiausia krypstai, kurios dėmesys, jau kažkiek tai yra prisitaikę, kadangi, na, šiluma, karščiai, vasara, tai ten nėra naujiena. Yra prisitaikę kažkiek tai savo gyvenimo būdu, ritmu, tačiau vis dėlto turi galvoti ir apie papildomas priemonės, nes jau tokie karščiai, kai 47 laipsniai galimi, sakykime, Sardinijoje, na, tai yra iš tikrųjų, na, virš normos ribų, sakykime, švelniai tariant taip. Na, iš tai Italijos valdžia perspėja, kad faktiškai tie, kurie kraunasi lagaminus, galbūt turėtų pagalvoti, nes irgi, na, rekomenduojama perspėjama per karščiausias valandas, o tai nuo 11 ryto iki 6 pavakarės, geriau likti namuose, bent jau vengti tiesioginių saulės spindulių. Ir faktiškai, jeigu jau kažkas tai pasiekia, sakykime, Koliziejų ar kokią kitą istorinę vietą Romoje, tai reikia nenustepti, kad yra kažkokie socialiniai darbuotojai, kurie yra samdyti tam, kad stebėtų, na, turistų grupes ir kad būtų suteikta pagalba tuo atveju, jeigu kažkam tos pagalbos labai skubiai reikia. Na ir tokia pati padėtis yra ir Portugalijoje, ir faktiškai ten taip pat dirba Raudonojo kryžiaus darbuotojai, kurie taip pat irgi stebi turistų grupes tam, kad spėtų, pagaliau iš tikrųjų, na, žmonių susikaupimo grupes, kas spėtų suteikti pagalbą. Beje, Graikijoje
kuri taip pat irgi karščiai yra nenaujiena, tačiau tokie karščiai iš tikrųjų yra retas atvejis, yra keičiama ir darbo valandų tokia tvarka, ir būta atvejų, ir ko gero, jie kartosis, kai yra uždaromas Akropolis, kitos istorinės vietos, tam, kad iš tikrųjų turistai nekeptų tokiame karštyje, ten, kur akmenis, sakykime, nors ir vėjelis šiek tiek pučia, bet vis tiek labai karšta, ir tam, kad nereikėtų iš tikrųjų kviesti greitosios, nors matosi, kad gatvėse, net ir nufilmuotose kadruose, yra daug atvejų, kai yra kviečiama greitoji pagalba ir yra mirčių, iš tikrųjų visa statistika bus aiški, ko gero, kai jau ta karščio banga nuslūks. Jolanta, noriu paklausti, mes matom iš jūsų vaizdų parinktų, kad iš tiesų jau suvenyrų ir visokiausiai kiti prekeiviai tikrai sugeba pasinaudoti, pardavinėjamos skrybelės, pardavinėjami nešiojami oro ventiliatoriai ir taip toliau. Ar yra kažkas, ką šalys pačios daro ir praktiškai galbūt nemokamai dalyje? Vanduo, kažkokios pavėsinės kuriamos, statomos? Taip, yra dalyjamas vanduo ir štai daugelėje Romos, sakykime, vietų, net 28-ose yra dalyjamas vanduo, nes kaip teigiana medikai, aišku, mes kažkaip jau čia gal medikas jau turėtų patarti, bet vis tiek rašoma, kad reikia išgerti bent 2 litrus vandens ir taip pat vengti kavos ir alkoholinių gėrimų per karštį. Ir faktiškai 2003 metai, mes puikiai gerai prisimenu tą tokią karščio bangą, kai iš tikrųjų buvo labai daug mirčių. Ir netokai Prancūzijoje kilo didelis sąmyšis, kai žmonės, sakykime, krito iš tikrųjų kaip lapai dėl karščio, dėl su tuo susijusių lygų. Ir faktiškai iš tikrųjų po to yra pagalvota ir įrengta daug tokių atvėsimo patalpų ir daug kitų tokių priemonių stengiamasi, kad iš tikrųjų būtų telefonu greitai pasiekiama pagalba, kad greitai prisiskambintų tie, kam tokios pagalbos reikia. Ir štai vien Ispanijos regione Andaluzijoje tokio pagalbos telefonu, kuris pradėjo veikti toks nuo karščio nukentėjusiems žmonėms, kuris pradėjo veikti birželio pradžioje, jau paskambino net 54 tūkstančiai žmonių. Vadinasi, iš tikrųjų tokios pagalbos reikia. Bet vėlgi sakoma, tai yra tokios priemonės tam kartui, sakykime. Bet iš tikrųjų imtas ir kitų priemonių. Tai, sakykime, kai kurios savivaldybės pasistengė po jų, kai ta karščio banga kartojasi, kad būtų gatvės dažomos, dengiamos kažkokia tokia atspindinčia danga. Pagaliau įrengta tokių vietų, kur galima daugiau vietų, kur galima vandeniu atsivėsinti. Bet vėlgi, ekspertai sako, o kur žalieji želdiniai? Reikia galvoti apie tai, kad visgi tai yra irgi gaivinanti priemonė. Ir taip pat reikia galvoti apie tai, kad būtų daugiau patalpų, daugiau transporto priemonių, būtent pritaikytos tokiam karštam orui, karštam sezonui. Jolanta, ar teisingai suprantu, kad dar viena pamoka, kurią pasimokyta iš tų karščio bangų, kurios Europoje jau yra alinusios? Gydytojų atostogos. Taip, tai buvo Prancūzijoje, būtent kai buvo šitiek daug mirčių, tame tą vasarą 2003 metais atrodo 70 tūkstančių žmonių mirė Europoje. Ir didelė dalis, daug aukų buvo Prancūzijoje. Tuomet viena iš priežasčių buvo tai, kad daug gydytojų buvo išleisti atostogų. Ir tiesiog nebuvo kam teikti skubiai tą pagalbą, jos reikėjo laukti, o tą pagalbą kartais turi būti. Na, svarbios yra ir minutės, ir netgi sekundės. Ir štai vat Prancūzijos, beje, jeigu kalbame apie Prancūziją, vyriausybei irgi galvos skausmas, kitais metais vyks olimpinės žaidynės ir jos vyks vasarą, kada didžiausi karščiai ir jau dabar galvojama, ką daryti, kokių priemonių imtis, kad pagaliau būtų galima, kad jos galėtų sėkmingai vykti ir kad tikrai bent jau, kad aukų nebūtų. Dėkoju Jums, Jolanta, už šią apžvalgą. Kviečiu ir žiūrovus likti toliau kartu, nes visai netrukus žinios mūsų eteryje šiandien praneša kolegė Monika Mazaliauskaitė. Kibernetinę ataką patyrė karą Ukrainoje komentuojantis specialių operacijų sargos karininkas Aurimas Navys. Jis mūsų studijoje. Sveiki, pone Navy. Labai diena. Ir kartu yra ir dezinformacinės analizės centro Debank vadovas Viktoras Daukšas. Sveiki, pone Daukšai. Pone Navy, kai kas jau ir žiniose galų gale girdėjo ir galbūt spaudoje perskaitė visą tai, kas įvyko. Negana to, kad jūs nebegalėjote pasiekti savo Facebook paskyros, joje buvo platinama ir patalpinta pedofilinio turinio informacija,
teroristinio turinio informaciją ir taip toliau. Kaip supratote, kad negana to įsilaužta dar ir į jūsų mobilų, į telefoną, bei kaip suprantu, net ir asmeninį kompiuterį? Na, čia daugiau tokios yra prielaidos ir jas, aišku, turėtų patikslinti tyrimą atliekantys specialistai. Bet kadangi, na, aš žinau, kad esu padidinto dėmesio centre, esu ėmęsis tikrai nemažu apsaugos priemonių, galbūt jos tiems, kurie iš tiesų dirbo šioje srityje, kaip, pavyzdžiui, ponas Viktorijos jam rodotų, kad tai galbūt nėra labai rimta, bet manau, kad pakankamai saugosi bent jau nuo topinamos užvėjojimo, phishingo, be abejo, dviejų žingsnių autofikavimas ir kiti dalykai, kurie yra tokie, na, įprasta higiena. Tai, kad buvo greitai nuskaityta vienu metu ir panaudota, greičiausiai panaudota ir telefono, ir kompiuterio sąveika, man leidžia teikti, kad tai buvo padaryta, na, ne visai galbūt tų žmonių, kurie, na, tik šiaip užsiima neteisėtą veiką. Ir netgi ne tai, kad kažkas sėdi kažkur prie kompiuterio ir bando nulaužti jūsų, atspėti jūsų gimimo datą ar dar kažką. Yra įtarimų, kad netgi galėjote būti sektas fiziškai tam, kad būtų... Galbūt. Aš paliksiu šitą visą tyrimą, jeigu aš nenoriu tikrai strūdyti tyrėjimus, kurie šiuo metu puikiai atlieka veiksmus. Bet noriu... jūs, tokių dalykų ekspertas, buvote pastebėjęs paskutiniu metu kažką įtartino? Tikrai ne. Pone Daukšai, štai ponas Navys sako, kad gal neatrodo čia labai sudėtinga, bet mes, kai kalbėjome prieš šį pokalbį telefonu, jūs priešingai sakėt. Šita taka yra labai rimta ir gana sudėtinga. Na, rimtumas yra pačio pasiekto rezultato. Ar ne? Tai vis tiek viena iš didelių paskirų Lietuvoje su daug sekėjų yra įsilaužiama ir paskira buvo, na, ir apsaugota. Nebuvo dviejų faktorių identifikavimas. Ką šitas įsilaužimas parodė, kad tokie įvykiai ir incidentai Lietuvai yra tikrai, nu, pavojingi. Įsivaizduokime, ar tai per NATO viršūnį susitikimą toks incidentas įvyktų, būtų įsilaužiama į kokių vėl ministrų paskiras, institucijų ar ne, prezidento, ar, nu, įsivaizduokime, kiek galima sukurti chaoso taip tokias operacijas atliekant. Kitas dalykas, ką mes iš tos situacijos matom, kad net jeigu yra dviejų faktorių identifikavimas, SMS žinutė, 10 metų apie tai yra kalbama, kad tai yra nesaugu. Tiesiog žmonės dar, na, ne visą tą išgirsta, atrodo, kad paklausimo, ar jie turi tos du faktorius autentifikacijai. Sako, jie turi, bet SMS-ai nėra saugu, jas galima perimti. Vienintelis būdas kokybiškai apsisaugoti, tai yra autentifikacinės programėlės, ar tai būtų Google programėlė autentifikacijos, ar Microsoft'o, ar kitų gamintojų. Ir ko jie skiriasi? Na, jose slaptažodžiai, tie kodukai keičiasi kas 20 sekundžių. Ir hakeriai tada turi... Na, labai mažą tarpą, per kurį jie gali padaryti šitą operaciją. O tą tarpą, kai yra SMS autentifikacija, tai yra daug ilgesnis laikas. Tai yra lengviau prieinama. Dar vienas aspektas visos šios atakos, kuris net ir nebūnant profesionalu, tikrai atima žada. 18 valandų tas neteisėtas ir netgi baustinas turinys buvo jūsų Facebook paskyroje. Ir ne vienas žmogus patyręs Facebook pavadinkim kartais ir cenzūrą, nes, pavyzdžiui, pasisakydavo už Ukrainą, pasisakydavo prieš Rusiją, sakydavo, kad žaibiškai ta jų paskyra yra per kelias valandas arba net greičiau yra blokuojama, ilgi procesai atgaunant ir taip toliau. Šiuo atveju 18 valandų niekas nevyko. Ponia Navy, kaip jūs bandėte su Facebook komunikuoti, kad, na, jie kažko imtųsi? Na, žinot, tai yra apmaudu. Nes man pačiam teko metos administratorių būti užblokuotam vien už tai, kad aš įkėliau jūsų pratimų karą arba galbūt nesantaiką skatinantį turinį, kur buvo, reiškia, tiesiog foto iš Krymo, iš Chersono. Ir jokio ten mano supratimu nesantaikos nebuvo, tai buvo parašyta, kad Chersonas yra Ukraina, reiškia, Chersonas yra Ukraina. Ir vien už tai buvo užblokuota vieną kartą. Kitą kartą buvo užblokuota už tai, kad aš įdėjau Rusijos karo belaisvių, kurie buvo visiškai niekaip nepažeminti. Tiesiog jie, nu, ta nuotrauka buvo šiaip įdėta daug kur normalioje žiniasklaidoje, tačiau vėlgi buvo užblokuotas beros trim parom. Tuo tarpu čia šitas turinys, na, kuris įkeltas akivaizdžiai siekiant sumenkinti reputaciją, galbūt dar kiti dalykai, kur čia galima išgirsti. Meta dėja, na, jos procesai nesuveikia ir tai man kelia daug klausimų, kaipgi ten iš tiesų yra su to turinio kontrolė ir su to turinio administravimu. Šiuo atveju, manau, ponas Viktoras daugiau gali apie tai pasakyti, bet man regisi, kad aš tik tai čia spėjau, bet man regisi, kad galbūt tai yra ne tik procesų bėda. Gali būti, kad vis dėlto
tie įsilaužėliai, kurie padirbėjo čia, gali būti, kad na, nėra visai paprasti ir patiems metu administratoriams nebuvo tai paprasta susitvarkyti. Čia tik tai prielaida, nes iš tiesų, bent jau, ką sakė, kalbantis su mūsų Lietuvos policijos tyrėjais, kad na, tikrai tai nėra paprastas atvejis. Ir dėl to, tarsi net ir tyrėjai manytų, kad tai yra ataka iš Rusijos saugumo tarnybų? Ne, jokių būdų jie to nesako, aš neužbėgim. Jie tiesiog sako, kad tai tokio pobūdžio jiems dar neteko susidurti, tai kaip ten jie nustatys, tai čia paskui jie už save pasakys. Aš tikrai noriu komentuoti už juos. Pone Daukšai, jūs turėtumėte paaiškinimą 18 valandų, visiškai baudžiamas neleistinas turinys Facebook socialinėme tinkle. Aš manau, kad situacija yra techniškai gan paprasta, nes yra automatinis turinio moderavimas, kuris yra valdomas dirbtinio intelekto pagrindu, ne, yra ištreniruoti algoritmai, jie nuskaito turinį, jie peržiūri turinį, jie pažymi. Šitie algoritmai taip pat yra prioritizuojami, kai Lietuvos vartotojai praneša kažkokius nu, problemas Facebook'e, kurias pastebėjo. Ne. Tai, aišku, reportina, ne, pažymėjo, kad ten galbūt pažeidžiama teisė, galbūt yra pažeidžiamas kopijuojamas kažkono teisės ir panašiai, tas yra krūva būdų, ką galima pranešti. Tai šiuo atveju sujungu šitos dalykus, suveikia algoritmai, jie peržiūri, jeigu jie negali priimti sprendimo, arba sprendimas yra, na, tasme, kelios skirtingos gali būti rūšių sprendimo, tai yra perdomo žmonėms, moderatoriams. Latvijoje, mūsų žinom, yra apie 100 tų moderatorių, kurie dirba ir tvarko Facebook'o platformą ir kitas metos platformas. Tai kodėl šitas mechanizmas visiškai nesuveikia ir kaip galėjo 18 valandų kabėti turinys, kuris... Aš esu 100% tikras, kad algoritmų būdu nustatyti, kad šis turinys pažeidžia na, ir tą baudžiamą teisę. Ir visame, čia nėra jokių problemų. Mhm. Čia tiesiog yra kažkoks techninis klausimas, kurioje vietoje tai nesusiaktyvavo. Nes jeigu tie algoritmai būtų buvo aktyvus, 100% būtų suveikę. Kodėl jie šiuo metu nesuveikia, tai Meta turi atsakyti. Ir na, mes kalbam, tai yra baudžiamoji teisė. Ne? Tai, ir čia galime kalbėti apie tris skirtingas bylas. Tai dabar Meta turės atsakyti, nu, kaip jie... sugebėjo šitas įstatymus pažeisti ir kodėl jie nepasitaisė visas 18 valandų ir dar finale net patys nesugebėjo to pašalinti. Aurimas atgavo savo paskyrą ir da pašalino to turinį. Tai, tas, tik jūs tą pašalinote jau pats prisijungęs prie paskyros. Kas tas bylas turėtų kelti? Jaugi ponas Navys asmeniškai Meta kompanijai. Aš manau, kad ponas Navys turi, tasme, ir, na, tai yra jo ir asmeninės reputacijos pažydimas, tasme, tai vėlgi yra na, klausimas ir to saugumo, tai vėl čia yra viena pusė. Kita pusė tai yra na, tiesiog tai yra platformos, kurios turi garantuoti tam tikrus atitikti įstatymams ne, ir šiuo metu jie netinka. Tai na, Lietuvos kriminalinė policija turi atlikti tą tyrimą ir tada spręsti. Gal konsultuoti su vyriausybe ir priminėti sprendimus, tasme, kaip turėtų. Kitose šalyse yra labai paprasta. Jeigu tokie dalykai atsitinka, yra 10 milijoninės arba net 50 milijonų eurų bauda už tokio turinio nepašalinimą 60 minučių laikotarpyje. O jūs, ponė Navy, turėjot komunikaciją su kažkuo iš Metos, iš tų atstovų Lenkijoje, Latvijoje? Žinot, kaip yra sudėtinga, matau, man nereikia pasakoti, kiekvienas Facebook'o vartotojas žino, jeigu jam yra kyla problema, jis susiduria su algoritmais. Jis tiesiog jam neatsako, tai yra, na, gali kreiptis į dausas ir tu atsakymą negausi. Gerai, kad yra žmonių, kurie Lietuvoje, kaip ponas Viktoras ar kiti mano kolegos, kurie dirbo šią srityje, kurie sugebėjo, arba taip patys vyriausybės nariai, kurie sugebėjo tą padaryti ir kreipti savo tiesiai per savus kontaktus, bet aš manyčiau, kad vis dėlto neturėtų tai būti, kažkokia tai turėtų būti palikta galimybė vartotojui na, tiesiai kalbėti su žmogumi, nes dabar to padaryti beveik neįmanoma. Po 2 valandų bergždžio bendravimo su Meta man teko tiesiog. Na, nuleisti ranką sakyti, kad turbūt čia jau nieko nepadarys. Tikintis, kad vėlgi suveiks algoritmai, nors čia vieną turiu pasakyti pastabą, kad iš tiesų algoritmai suveikia, nes per 7 minutes Meta pranešė man, kad yra įsilaužimas į paskyrą ir kad jinai yra blokuojama dėl nepadaraus pobūdžio informacijos. Bet jos nepašalino, nesugebėjo pašalinti. Kai kas, klausydamas mūsų pokalbį, gali galvoti, na, tie socialiniai tinklai, kam jų reikia, jų nereikia ir taip toliau. Ne, koks čia vargas, kad tik tavo socialinė paskyra yra nulaužta? Ne, nuostoliai jūsų yra gerokai didesni. Kaip ponas Daukšas sakė, visų pirma, reputaciniai tam tikrą prasme, ataka prieš jūsų asmenį, bet ir šiaip jūs turite net ir na, materialinių nuostolių.
Na tai, žinot, tie materialiniai nuostoliai, jie visada, tokį darbą dirbant, kokį mes dirbam savo agentūroje, mes suprantame, kokie esam taikiniai, ypatingai iš Kremliaus pusės karo nusikaltėlių, bet aš galbūt čia tokio optimistinę gaidą užbaigsiu, kad vis dėlto, na, aš pats asmeniškai vertinu, tai kaip tikrai tą dėmesį parodytą, kaip savo darbo įvertinimą. Bet faktas tas, kad jeigu kažkas nori jums paskambinti, tai nebūtinai pavyks, nes jūsų telefonas dabar yra pastirėjus. Tikrai taip. Pone Daukšai, grįžtant prie tos apibendrinančios, matyt, temos ir pamokos visiems, nes tai nėra nebūtinai tik tai dėl karo Ukrainoje, pavyzdžiui, galimos patirti atakos. Kai kam Facebookas ar bet koks kitas socialinis tinklas yra, pavyzdžiui, darbo priemonė, pinigų uždirbimo priemonė ir tokiu atveju tai būtų praktiškai prilyginama verslo vagystei matyti, toksai paskyros nulaužimas. Jūs turit patarimų, elgesio ir apsaugos būdų, kaip to išvengti? Aš galiu vien tokį pavyzdį, bet tik vien šiuo metu vyksta bent dvi tokios didesnės kibernetinės atakos socialinio inžinierinio vogimo, tų visų prisijungimo duomenų Facebook'e. Tai vieni kopijuoja didžiasias žiniasklaidos priemonės, publikuoja netikrus straipsnius ir nukreipinėja į puslapius, kurie pavagė šitą informaciją. O kitas netgi dar gudresnis atvejis yra, kai dedamas skandalingos naujienos, paspaudus, tada atrodo, kad tai yra LRT Facebook'o postas ir da prašoma patvirtinti savo amžių. Paspaudus. Prašoma prisijungti iš naujo ir svedus prisijungimo duomenys yra pavogiami. Tai mes jau vien šiuo metu esam užfiksavę bent kelis šimtus lietuviškų paskirų, kurios yra pavogtos ir jos yra toliau naudojamos tai pačiai sukčiavimo schemai platinti. Tai yra tikrai pavojinga, tai venkite tokių nuorodų, kurios skandalingos, ypatingai jeigu matosi, kad tai netitinka standartinių Lietuvos žiniasklaidos priemonių pavadinimu, atsiranda papildomų raidžių, kartais du kartus yra parašyta, pavyzdžiui, buvo LNK parašyta. Tai tasme, jeigu pats svetainės pavadinimas yra kitoks, tai jau yra stipri indikacija. Iš kitos pusės jie dažnai naudoja nukreipimus. Tai reikia, nu, tai jau tada geriau tokių net nespausti. Jeigu jau kažkas yra įtartina, geriau tiesiog pažymėti Facebook'e, pranešti administratoriams, kad jie jau tiesiog žiūrėtų, arba bent jau gal pas jūs nepasirodys. Tai tiesiog tikrai neskubėt spausti ir dalintis. Tai būtų pats svarbiausias patarimas. Aš dėkuoju Jums už pokalbį, Aurimas Navys ir Viktoras Daukšas viešėjo mūsų studijoje. O mes pokalbius tęsėme ir sveikinuosi su Vilniaus universiteto tarptautinių santykių ir politikos mokslo instituto direktore profesorė Margarita Šešelgytė. Labą dieną, ponė Šešelgytė. Sveiki. Manau, kad girdėjote šį prieš tai buvusį pokalbį. Akivaizdaus įrodymo kol kas tyrėjų reakcijos ir išvados, kad tai yra iš Rusijos padaryta ataka nėra, bet na, labai panašu į tai. Koks tokių atakų tikslas? Na, tai tos atakos, jis gali būti parodomasis tikslas, tarkime, kuomet Lietuvoje vyko NATO viršūnių susitikimas. Iš tiesų, Lietuva sulaukė daug didesnio kibernetinio atakų skaičiaus, negu šiaip sulaukė. Ir nepaisant to, kad daugumo institucijų gavo informaciją iš anksčiau ir ruošėsi tikrai labai stipriai šitam susitikimui, vis dėlto pavyko nulaužti tam tikras ir institucijų sistemas, tai toks noras sutrikdyti veiklą, sukurti tam tikrą chaosą ir taip pat parodyti, kad niekas nėra saugus. Tai čia vienas tikslas. Antras tikslas, kaip ko gero ir šiuo atveju, yra tiesiog na, nusitaikyti į tam tikrų žmonių, kurie nėra patogus reputaciją, bandyti sužlugdyti reputaciją. Nors vėlgi, tas bandymas žlugdyti reputaciją, tai jis irgi klausimas, koks jisai paveikus yra, nes na, kad tu patalpini informacijas, skandalinga to žmogaus socialiniuose tinkluose, tai ko gero žinantiems žmonėm, tai nėra kažkoks tai signalas apie to žmogo pasikeitusi požiūrį, tačiau bendrai, na, žmonėm, kurie nepažįsta ir tam tikrų momentų gali, čia vėlgi nuo situacijos priklauso, sukurti tam tikrą įvaizdį apie tą žmogų. Pone Šešelgytė, kitas tarptautinės politikos klausimas šią savaitę yra Rusijos pasitraukimas iš susitarimo dėl Ukrainos grūdų eksporto ir dabar girdime, jog Rusija sako, kad grįžtų prie susitarimo tik jeigu jai būtų sušvelninta dalis sankcijų. Kitigi sako, kad Rusija vis dėlto pasitraukė iš susitarimo, nes jis jai buvo nebenaudingas ir esą Rusija tik ieško dingščių atakuoti, net ir civilius laivus Juodojoje jūroje.
Kai kas abejoja jau ir Turkijos kaip tarpininkės vaidmeniu šiame klausime. Tai kokios galimybės yra vėl susitarti? Na, iš tiesų, čia ko gero yra pora kelių išėjimo. Tai vienas kelias bendradarbiauti, bandyti su Rusija, kitas bandyti ieškoti aplinkinių kelių. Tai aplinkinių kelių arba per Rumuniją, arba per Pietų Europą, per kitus uostus išeinant į Viduržemio jūrą, bet tai yra labai sudėtinga. Apkrovos yra pakankamai didelės ir tai neužtikrina trumpalaikio sprendimo. Taip pat galima bandyti gabenti sausumos keliais, bet tai iš kelia tas grūdų kainas ir turint omeny, kad pagrindiniai pirkėjai yra valstybės, kurios nėra turtingos, tai yra Šiaurės Afrika. Ir viduriniai rytai, tai tos išaugusios kainos automatiškai sukelia problemą ir vėlgi veda į tą pačią maisto krizę. Tai ko gero toks, geriausias variantas būtų bandyti susitarti vis dėlto su Rusija, bet Rusija tikrai šiuo metu matosi, kad nėra noro iš Rusijos pusės pasiekti susitarimo. Vienas dalykas yra gal bandymas tam tikrą pakelti kainą ir gauti kažkokią derybinę poziciją. Antras dalykas, augančios kainos Rusijai nėra būtinai kenksminga, nes Rusija taip pat yra pardavėja grūdų ir Rusija taip pat yra nusitaikiusi į tas pačias rinkas. Tai jeigu nėra alternatyvos ukrainietiškos, pačiai auga ir kaina rusiškų grūdų. Per paskutinės dienas kaina šoktelio grūdų ženkliai, na ir tai kelia didelį rūpestį. Galima ieškoti tarpininkų, ar Turkija bus sutiktų tarpininkauti, čia klausimas yra. Taip pat žiūrima ir į Kiniją. Kinija irgi perka grūdus iš Ukrainos, tačiau klausimas, ar Kinijai Ukrainos grūdai yra tokios didelės svarbos, kad jinai imtųsi to derybininko vaidmens ar kažkaip bandytų paspausti Rusiją. Pone Šešelgyte, dar viena tema – Jungtinių Amerikos valstijų kario pabėgimas į Šiaurės Korėją. Pranešama, kad Pchenjanas nereaguoja į Vašingtono bandymus tartis dėl šios mens. Tad kokie šansai yra pavykti tam principiniam Vašingtono mėginimui susigražinti savo pilietį? Na, iš tiesų, mes jeigu pasižiūrėtumėm apskritai į Šiaurės Korėjos jos lyderio Kimo Elkseną, tai visos eskalacijos, tiek ir testai, tiek ir retorika agresyvi, yra nukreipti į dažniausiai Jungtinės Amerikos valstijas, bet koks pagrindinis siekis atvesti juos prie derybų stalo ir ko išsiderėti pinigų ir maisto, nes šalis iš tiesų šalies ekonominė padėtis, todėl kad tai yra į karo ekonomiką orientuota šalis, jinai yra labai prasta ir daug žmonių kenčia nuo elementariaus nepriteklio. Tai irgi galima žiūrėti šitą situaciją kaip elementarės situaciją, siekiant tam tikrų derybinių nuolaidų susijusių su maistu, susijusių su energetiniais ištekliais, susijusių su pinigais dalyvavimu tam tikrose programuose. Tai ko gero, tos galimybės jos yra, bet mes matome apskritai situaciją regione, kuri paskutiniu metu ta įtampa regione didėja dėl Jungtinių Amerikos valstijų ir Kinijos priešpriešos ir toks matomas pasiskirstimas, lyg ir susiskaidimas, demokratinės valstybės vis labiau glaudžiau šliejasi prie Jungtinių Amerikos valstijų ir bando gauti kuo daugiau saugumo garantijų ir ginkluotės iš Jungtinių Amerikos valstijų, tai kas vyksta pas mūsų regione, kai mes žiūrime Jungtinės Amerikos valstijas kaip į saugumo garantą, tai panaši situacija vyksta ir tame regione. Ir čia nesenai į Pietų Korėją atvykęs Jungtinių Amerikos valstijų povandeninis laivas, ginkluotas brandoliniais užtaisais, irgi buvo tam tikras katalizatorius, ko gero, sureaguoti Šiaurės Korėjai, kurie atsakė milžinišką testų irgi bandymų panaudojimų ir čia šita situacija tokia gavosi kaip ir labai naudinga Šiaurės Korėjai, nes situacija eskaluojantis turėti tokį derybinį įkaitą yra labai naudinga. Tai nors sakyčiau, kad situacija yra tokia nepalanki labai dabartiniam prezidentui,
dėl to, kad bus didelis labai spaudimas jam ir iš vidaus, bet tikėtina, kad vėlgi tai yra susiję su tam tikrais Šiaurės Korėjos poreikiais. Aš dėkuoju Jums, politologė Margarita Šešelgytė ir jos įžvalgos tiesioginėme LRT eteryje. Dabar laidoje trumpa pertraukėlė, po kurios tęsime laidą ir, na, prisiminkime, artėja savaitgalis, keturi Lietuvos rajonai kviečia juos praleisti bažnyčių naktyje. Daugiau apie šią iniciatyvą netrukus ir papasakosime. Artėjančiam savaitgaliui Šiaulių regione prasideda unikalus projektas Bažnyčių naktys. Jis apims kelias Šiaurės Lietuvos savivaldybės. Maldos namuose bus rengiamos ekskursijos, vyks poezijos skaitymai, koncertai. Daugiau apie tai iš Šiaulių pasakoja Aina Mizgirdi. Labadiena, sveikinamės iš Šiaulių, esame pačiame miesto centre, šalia vienos iš miesto bažnyčių, tai yra nedidelė Šventojo Ignaco Lojolos bažnyčia, vietinių dažniausiai vadinama tiesiog jėzuitų bažnyčia, nors ši bažnyčia yra jauna, jis saugo net keletą paslapčių ir įdomių faktų ir daugiau apie tai mes pasikalbėsime su kunigu Artūru. Sveiki gyvi. Labadiena. Papasakokite, kaip ši bažnyčia atsirado Šiauliuose, kodėl šioje vietoje? Iš tikrųjų, kai jėzuitai ieškojo vietos, pasirinko būtent Šiaulių miestą, nes vėlgi tuo metu Šiauliuose buvo daug inteligentijos ir ta inteligentija ne visa turėjo ryšį su bažnyčia. Ir dėl šio reikalo jėzuitai matė galimybę, kur galėtų daugiau pasidarbuoti ir padėti inteligentam žmonėm atpažinti bažnyčią, atpažinti Dievą, atpažinti jų gyvenimuose esantį kūrėją. Štai čia mes atsisukome į popiežių Joną Paulių II. Jis Šiauliams ir šiai bažnyčiai yra labai labai svarbus. Jis čia lankėsi ir ši bažnyčia buvo viena iš nedaugelio Lietuvoje, kurioje jis atvykęs meldėsi ir net įsitepė savo rūbą. Papasakokit čia įdomią istoriją. Iš tikrųjų, tai popiežius realiai stovėjo ir meldėsi šioje bažnyčioje, nes kitos bažnyčios tuo metu tikriausiai dėl saugumo sumetimų negalėjo tikti jo vizitui, kaip lankėsi ir norėjo pailsėti čionais. Ir tada, žinoma, bažnyčia buvo ką tik remontuota, tvarkyta, grindys dažytos ir tai įspūdingoji dėmė taip ir liko ant jo rūbo. Tai... Ir dabar ta įspūdingoji dėmė yra ant jo skulptūros, ar tiesa? Taip, čia tikriausiai skulptūriaus buvo išgastis, ką reikės daryti, kad graži skulptūra turi nevykusį inkliuzą, kuris gali sugadinti visą skulptūrą, bandė visai pešimti, bet nepavyko, tai paskui jau susiskambinau su, nepasakysiu, su kuo jie ten susiskambinau, kad sako, kur ta dėmė yra, kurioje vietoje. Ir sako, būtent palei kelį ir sako, palikit tą dėmę, čia bus tikrai geras prisiminimas, nes popiežius būtent bažnyčioje besimelsdamas ir įsitepė kelį. Tai toks sutapimas gražus tapo tarsi savotišku stebuklu. Tikrai taip. Ir žmonės tikriausiai daugiau ateina pasižiūrėti į dėmę, nei kad į statulą, bet iš tikrųjų tada yra ir galimybė ir pasimelsti ir popiežiui, šventajam popiežiui pavesti ir savo gyvenimo reikalus. Kuo dar stebina ši bažnyčia, kokiu dar paslapčių ir įdomybių slepia? Kadangi lankėsi popiežius Jonas Paulius II, tai turime ir jo relikviją, kraujo relikviją, žmonės gali ateiti pasimelsti, užtarimo melsti, prašyti. Ir tuo pačiu saugom ir rūbą, liturginį rūbą, kuriuo vilkėjo, melsdamas į kryžių kalnę, aukodamas šventąsias mišes, tai tą rūbą galime pamatyti tik tai šioje bažnyčioje, kur čia yra saugomas. Dėkoju Jums už pokalbį, buvo labai įdomu išgirsti. Ir jau šį vakarą visi lankytojai yra laukiami čia, šioje Šventojo Ignaco Lojolos bažnyčioje, kur ir galės išgirsti įvairiausių įdomybių. O dabar einu pasikalbėti su Rūta Stankuvienė, bažnyčių naktų organizatorė, ir mes aptarsime, ką siūlo kiti rajonai, kiti regionai ir kitos bažnyčios. Sveiki gyvi. Sveiki gyvi.
Bažnyčių naktys vyksta beveik visuose Šiaulių miesto maldos namuose. O kur dar? Kur dar galima nukeliauti? Trečią kartą vyksta bažnyčių naktis ir vyksta kartu keturiose savivaldybėse – Šiaulių miesto, Šiaulių rajono, Kelmės rajono ir Raseinių rajono. Ir čia ir stovim labai specialiai šitoj vietoj, nes kunigas šį vakarą ir ves pats ekskursiją apie Ignaco bažnyčią, apie visus kitus stebuklus, dėl ko žmonės tokioj mažoj bažnytėliai ir lankosi. Na ir tos mūsų keturios savivaldybės, kuriančios ir kuriamos, kuriam malonių kelią, religinio turizmo maršrutą, kviečiam dienomis ir visus kalendorinius metus apskritai keliauti, kaip sako metaforiškai, nuo Kryžių kalno, per Šiaulius, Kurtuvenus, Kelmę, Tytuvenus, Šiluvą, Raseinius, keliauti pėstute, dviračių automobiliais, o per bažnyčių naktis kviečiam būti ir kultūroj, ir kartu su savim, su Dievu, su religija, klausytis ir dalyvauti šventose mišiose, visose bažnyčiose bus ekskursijos ir daug labai kultūrinių renginių. Turėčiau pasakyti, kad visa detali programa yra svetainėje malonių-kelias.lt. Visi renginiai nemokami. Ne vienerius metus vyksta bažnyčių naktų projektas. Ar pasiteisino, ar lankytojai pamėgo šį projektą, ar pamėgo lankytis bažnyčiose, ten klausytis koncertų? Aišku, kad pasiteisino. Pasiteisino ir mes šiek tiek gal ir buvom ramus, nes apskritai bažnyčių naktis atsirado 2003 metais Vokietijoje. Tai yra europinė tradicija ir jos vyksta toj pačioj Vokietijoje, Slovakijoje, Čekijoje, Latvijoje, Estijoje. Ir nuo 2018 metų Šiaulių rajonas daro muzikinės bažnyčių naktis. O mūsų būtent, kadangi yra su religiniu turizmu, piligrimystė, todėl mes ir kviečiam keliauti, pažinti ir kultūros renginius būtent per bažnyčių naktį siūlom. Taip, žmonės eina, atvažiuoja mūsų tas keturios savivaldybės iš visos Lietuvos ir pamato, patiria, ko šiaip gal kiekvieną dieną neužsuktų. Dėkoju už pokalbį. Štai tokios bažnyčių naktys jau šį vakarą prasideda nuo Šiaulių ir bus galima visą savaitgalį keliauti net per keturias skirtingas savivaldybės. Grįžtame į studiją. Dirbtinio intelekto technologija vis dažniau pasitelkiama žemės ūkyje. Pasirodo, įvairios programos jau gali padėti apdulkinti augalus, aptikti jų ligas, pavyzdžiui, pamatuoti vaisiaus sunokimo lygį. Apie tai šis pasakojimas. Tarp sode augančių avokado medžių palengva rieda prietaisas, kurio angaliai braukia neseniai pražydusių medžių šakas. Mūsų užduotis – dirbtinis apdulkinimas. Nykstant vabžiams, bitėms, kamanėms, augalams simas tikti apdulkintojų. Dažnai tai nutinka dėl netinkamų komercinių įmonių sprendimų. Tokiu būdu gerinama vaisių kokybė, siekiama jų užauginti daugiau. Į irklus panašūs, tik kiek platesni prietaisai švelniai liečia augalus, taip pasitelkiant elektrostatinį krūvį pritraukiamos žiedadulkės, kurios vėliau perkeliamos į kitą medžių eilę. Įmonė naudoja algoritmus, taip skaičiuojamas optimalus roboto darbo laikas. Žemės ūkis nėra visiškai natūralus, nors mūsų pažaluma. Šiame lauke augalai apdulkinami be vabžių. Problema kilo palaipsniui. Istoriškai pasėliai pakeitė natūralias augimo vietas, o vabžiai nespėjo adaptuotis. Bitės tiksliai nežino, kur ir kada galima pasiekti žiedus. Mūsų ūkyje yra įvairių laukų. Vienas svarbiausių ir mažiausiai kontroliuojamų sričių – apdulkinimas. Iki šiol mums gelbėjo gyvoji gamta – bitės. Esame jų malonės. Niekada negalime nuspėti, kada jos pasirodys ir ar iš vis atskris. Anot ūkio savininko, pasitelkus dirbtinio apdulkinimo sistemą, derlius išaugo 40%.
Naujosios technologijos paveikia bene visas žemės ūkio sritis. Nuo drėgmės jutiklių laukuose iki dronų, šie stebi aplinką ir archyvuoja surinktą informaciją. Anksčiau viską užsirašydavau ranka, dabar tik stebiu, kaip duomenys plaukia į kompiuterį. Netrukus problemos bus išspręstos. Ūkininkas pastebi, kad įveisti naują sodą yra gerokai brangiau nei sename pritaikyti naujas technologijas. Dar viename jo ūkio lauke, kur jau spėjo prinokti obuoliai, darbuojasi kitas robotas. Bėda, kad vis labiau trūksta vaisių skynėjų, žvelgiant į netolimą ateitį, aišku, kad jų bus dar mažiau. Kita vertus, tikimasi, kad derlius auks, tad ir žmonių poreikis bus didesnis, todėl pasitelkiami robotai. Izraeliečių kurtą sistemą sudaro 8 dronai prijungti prie vaisių surinkimo platformos. Pasitelkus dirbtinį intelektą ir skaitmeninės technologijas analizuojama ir vaisių išvaizda. Robotai aprūpinami 3D kameromis, taip pat įdiegti algoritminiai matuokliai, fiksuojamas ir vaisių dydis. Algoritmus naudojame ir defektams nustatyti. Pagal tai priimamas sprendimas, kaip vaisius bus realizuotas. Nustatoma ne tik tai, kurie vaisiai prinokia ir paruošti skinti, bet ir cukraus kiekis bei vaisių ligos. Sistema visiškai autonomiška. Ji pati sprendžia, kaip priartėti prie vaisiaus jį nuskinti. Sprendimas priimamas pagal atspalvį. Nors erdvės įsikišti žmogui beveik nelieka, jis čia svarbus. Reikalingas robotų priežiūros specialistas, stebintis, ar viskas veikia tinkamai. Kilus problemai, ją sprendžia žmogus. Ši technologija jau naudojama Izraelio, Jungtinių valstijų, Italijos ir Čilės ūkiuose. Pritaikyta apdorojant daugiau nei 40 obuolių, persikų, nektarinų, slyvų, abrikosų ir kriaušių rūšių. O laida, kaip įprastai, baigia socialinių tinklų apžvalgas. Sveikas, Dariau. Labai. Atsispiriant nuo Aurimo Navio Facebook paskyros vagystės ir atakos prieš ją, turbūt yra daug ir diskusijų, ir gal net ir patarimų ir pamokymų kitiems Facebooko vartotojams. Taip, tikrai yra. Laidoje buvo kalbėta, jų anketa yra atgauta. Tiesa, dar kaip ir kalbėta buvo užtruks, kurį laiką, kol bus iki galo viskas sutvarkyta. Apie tai rašo iš tai ir Mindaugas Sejūnas, būtent Aurimo Navio kolega. Na, o apie tuos įžvalgas ir patarimus. Iš tai, pavyzdžiui, komunikacijos ekspertas Jaunius Špakauskas rašo, kad apskritai yra apgailėtina, jog Facebooko socialinis tinklas ne tik, kad nesugeba savo algoritmus panaudojęs identifikuoti ir užkardyti tokių įsilaužėlių, bet netgi ir leidžia tam tikrą laiką, pakankamai ilgą laiką, tokią informaciją likti socialinėme tinkle. Anot komunikacijos eksperto, čia galbūt galima būtų netgi inicijuoti tam tikras baudas socialiniam tinklui ir tokiu būdu galbūt pamokyti ilginiui, kad na, turinys, kuris buvo įkeltas į užgrobtą anketą, yra absoliučiai neleistinas, jokiai standartai žvelgiant. Erikas Murinas būtent tais patarimais ir dalyjasi žmonėm, kągi daryti tam, kad na, būtų anketos kiek saugesnis, sako, kad svarbu yra saugotis, svarbu yra prisiminti, kad nenulaužiamų nėra, bet kažkokiems megahakeriams galintiems įsilaužti ir taip toliau. Na ir sako, kad svarbu yra įvertinti ir kibernetinį saugumą ir yra įvairiausių būdų, kaip galima būtų na, tokį dvigubą prisijungimą turėti prie savo profilio, galbūt taip galėtų kurį laiką ir užkardyti, na ir daugybę aišku pavyzdžių apie tai, kad tikrai tų saugumo srityje esančių pažeidimų tikrai daugėja pastaruoju metu ir tikrai reikėtų tam skirti vis daugiau dėmesio. Kita šios dienos tema – sveikatos apsaugos ministro vizitas į Zarasų ligoninę ir ne tik ir į kitas sveikatos ten veikiančias įstaigas, mėginant spręsti krizę. Kas apie tai kalbama? Gal ne visai konkrečiai apie tai, bet apskritai apie sveikatos sektorių ir apie tai, kokiu čia iššūkiu kyla ir kaip būtų galima juos spręsti, tos diskusijos pasigirsta tikrai. Tai iš vienos, tai iš kitos įstaigos, tiek iš ekspertų. Štai šeimos gydytojas Vytautas Kasiulevičius sako, kad na, apskritai ji tam tikra prasme ir įvairus šešėlis neapleidžia jam. Jo dėmesio ir apie tai taip pat yra nemažai kalbama, arba apie kažkokius konfliktus būtent sveikatos įstaigose, kai dėl kažkokių keistų sprendimų, kurie galbūt yra nesuderinti su kolektyvu, vėliau ima ir pasitraukia dalis medikų. Na ir sako, kad apskritai na, šeimos medicina sukryžminti su ligoninėmis buvo patogu, anot Kasiulevičiaus kritikuoti savivaldą irgi patogu. Sveikatos apsaugos ministerijai pavaldžiose įstaigose, lygiai taip pat kaip ir savivaldybių pavaldumo įstaigose, trūksta gydytojų, slaugytojų ir lygiai tokios pat pacientų eilės, o galbūt dar didesnės, tačiau visuomeniai norisi tvirtos rankos ir valdžia klausosi kumštis ar spyris iš Vilniaus veža, nes tai tik teisingumo kumštis kaž,
kažkam reikia Stalino ir jie taip pat kantriai jo laukia, sako Vytautas Kasiulevičius. Na, o štai jauna medikė, rašanti savo mintis socialinėme tinkle Facebook profilyje rezidentė, sako, kad apskritai ji šiuo metu su vyru neskuba kol kas apsispręsti, kur įsigyti būstą, ne tik dėl to, kad tam dar taupo pinigų, bet ir dėl to, kad stebi, kokia situacija yra skirtingose miestuose, skirtingose savivaldybėse. Ir sako ji, kad kiekvieną skandalą direktoriaus ar pavaduotojos pasisakymą medikų masinį išėjimą iš darbo stebi akilai ir sako, na kažkur, jeigu jau bus sprendimas nusėsti ilgesniam laikui, tai tik tai ten, kur saugu ne tik finansiškai, bet ir emociškai. Sako, mes norime norėti eiti į darbą, noriu žinoti, kad galiu atsiremti į administraciją, kad ji yra mano ir pacientų labui, o ne statistinių skaičiavimui. Taip sako jaunoji medikė savo įraše. Dar jau kita tema yra dėl dvikalbių lentelių, gatvių pavadinimų ir kitų užrašų Vilniaus rajone. Yra sakoma, kad jas reikia nuimti. Vietos gyventojai ir politikai su tuo nesutinka. Apie tai klausime šiandien ir skaitytojų, klausytojų ir žiūrovų savo Facebook paskyroje. Ar manote? Taip, ką vis tik daryti? Ar palikti tuos užrašus, ar palikti tik lietuviškai, ar palikti vis tik dviem kalbom? Tai apie tai buvo klausimas šiandien. Na, o atsakymo variantai pasiskirstė pakankamai labai aiškiai, gal tris kartus daugiau, tai daugiau nei 1100 žmonių rinkosi variantą, kad reikėtų vis tik tai lietuvių kalba, tik tai palikti tuos užrašus, o kad dviejomis kalbomis jie galėtų būti, balsavo daugiau kaip 300. Nors ir vėl mačiau, kad daug diskusijų, daug įvairiausių komentarų ir iš užsienio praktikų ir taip toliau, kaip yra užsienio šalyse. Ir pabaigai dar Ukraina, Odesa, kiti miestai ir toliau nuožmė atakuojami naktimis. Papasakok plačiau. Taip, štai kaip pavyzdžiui, Michailo Paduliakas iš prezidento Zelenskio komandos sako, kad tam tikros atsakomybės iš tarptautinių organizacijų pasigenda, iš jungtinių tautų konkrečiai, kad jos galėtų galbūt padėti užtikrinti ne tik tolimesnį ukrainiečių grūdų eksportą, bet ir apsaugą infrastruktūrinių objektų, kurie šiuo metu yra itin smarkiai apšaudomi Rusijos pietų Ukrainoje. Yra ir daugiau tokių įžvalgų apie tai, kad vis tik Rusija toliau skleidžia savo melus, skleidžia melus apie tai, kad neva tai bandė pratęsti šį susitarimą grūdų, tačiau dėl jai nepalankių sąlygų nesutiko to padaryti, tai sako, kad yra visiškas melas. Terorizmu Rusija tikrai kaltina ne vienas apžvalgininkas ar socialinių tinklų vartotojas. Na ir aišku, yra nemažai kritikos Baltarusijos Raudonajam kryžiui, kai paaiškėjo, kad ši organizacija iš Ukrainos atsivežė vaikus į Baltarusijos teritoriją, neva tai jiems suteikdama saugumą, kažkokį tai vasarios pramogą, tačiau kaip pažymi vartotojai socialinėme tinkle, kaip pažymi organizacijos atstovai Lietuvoje, tai yra nekas kita, kaip tiesiog vaikų grobimas. Aš dėkoju tau, Dariau, už dienos apžvalgą socialinėse tinkluose. Dėkoju ir žiūrovams. Pasimatykime penktadienį laidoje ir pabaikime šią darbo savaitę. O dabar jūsų dėmesio tikisi Monika Mazaliauskaitė. Vidinės būsenos nematomos.